Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Algi. Ar tikrai sveikas? Jokio COVID-o nieko? Ne, mano draugas va vienas susirgo, tai taip sako, kosti žmogus, o man tai nieko, kažkaip viskas gerai, žinau. Sveiki visi, ačiū, kad remet. Aš tai labai bijau COVID-o, žinok. Kodėl? Dėl to, kad aš kai pasigaunu kokią nors kvepavimo takų zarazą, tai aš labai ilgai, labai sunkiai sirgu ir be antibiotikų. Kitaip sakant, iki antibiotikiniai eroje aš būčiau seniai numiręs. Uh-huh. Aš spėjau. Tai va, ir aš bijau, jeigu mane užpuls COVID-as, tai oi. Nu, žiūrėsim, žinai, čia apsisaugoti negali, va šiandien kolega Seime mūsų iškrito vienas, žinai, ir turėjo delegaciją čia pasitikti rimtą iš Niderlandų ir nėra. Tai va toks įvykis, žinai, gal visi taip, žinai, kišalė skrenta svediniai, dar nesenai vaikščia, žinai, tai. Tai va, yra tokių dalykų ir aš irgi, žinai, per daug nesu saugus dėl to COVID-o, nes pas mane tų visokių gretutinių lygų yra, žinai, tai čia gali visai pasisukti ir atrodo antikūnių neturiu visai. Čia matavom, tai gruodį turėtų šio trečią kažkokį gauti, jau skiepa, žinai. Aš lapkritį turėčiau trečią gauti, mano antikūnų irgi nedaug yra. Gerai, nekalbėkime apie save, šiandien tema yra postkolonialinis pasaulis. Jo, nes, kaip sakyt, man ta tema būdų visą laiką įdomi. Nežinau, man šis kolonijos yra įdomu dar nuo Žiulio Verno skaitymo laikų, kai ten aprašydavo, žinai, tas civilizuotas pasaulis, ten viską daro, ten gražiai, žinai, nu, aišku, ten... Steampunkas čia jau. Nu jo, toksai, žinai, toks optimistinis, žinai, požiūris čia toks. Tas 19 amžius, jisai gal to ir žavus, kad jis labai optimistiškas yra. Didelių karų ten kažkokių nevyksta, aš nekalbu apie Napoleono karus, bet jau ten antra amžiaus pusė. Ja. Tai va, tai tos kolonijos sistemos, jos, nu, tokios visai gražios ir man visą laiką būdavo įdomu, kas tai yra. Mhm. Tai knygą skaitydavo apie tos žmonės, ten kokias Blikseno, ten dar kažkokias, žinai, tokias, kur aprašo europiečius visai nesenai, kurie tenai gyvena. Na ir kita vertus, ta sistema, jinai atsiranda, bet jinai ir žlunga. Arba jinai transformuojasi. Mhm. Čia kaip pažiūrėsi, reiškia, tai man visą laiką buvo įdomu ir tai yra labai glaudžiai susiję su visiškai aktualia problema, tai yra, kas atsitiko Afganistane. Mhm. Vis tiek mes prie jos prieisim. Bet aš jau va tą įsibėgėjimą norėčiau pradėti va to antro pasaulinio ir toj po jo, gerai. Toj epochoj. Labiau, kad praeitą kartą apie Kiniją šnekėjom, kas iš principo yra labai susijęs to, apie ką mes šnekėjom. Yeah. Ir gausiai apie prancūzus. Tai va, Tai, nu, tai čia gal kažkiek kartosime su anksčiau čia tokia laida. Reiškia, 40-ais metais Japonai įsiveržė į Indijos ir Ramiojo vandenyno regionus ir puola kolonijinės sistemas. Labai įvairiais būdais, sėkmingai, per kelis mėnesius užkariauja didžiulės teritorijos. Du mėnesiai, mėnesį, savaitės, reiškia, ir krenta didžiulės kolonijinės sistemos. Na ir tas kritimas, jisai Nu, pats baisiausias tai Singapūro kritimas. Nes ten nu, pasidavusių buvo daugiau negu puolančiųjų. Ten buvo visiška britų gėda, ten tragedija. Dar kur saloj, jūrinė tvirtovė, iš jūros neprieinama, pat būklai, reiškia laivai, nu, viską jie ten turi, bet valios priešintis neturi. Nes tuo metu, aišku, ten Britanijoje sunkios valandos, nelabai jie ten tiki, kad kokia pagalba ateis ir taip toliau. Bet lygiai taip pat sėkmingai užkariaujama ir Niderlandų kolonija, na, kas dabar Indonezija vadinasi, ir amerikiečių valdos Filipinai, ir daug kas, ta pati Kinija, reiškia. Tai va, tai čia mes turim tokį labai didelį smūgį per šitą sistemą. Nes pasirodo, reiškia, tas kolonijinis pasaulis, mums atrodo, kad čia vat, tai jau metropolija, jinai čia užvaldo kažką. Tai. Bet realiai ir ta kita pusė egzistuoja. Ir mes dažnai apie jas nešnekam. Neįdomu, kas ten viduje vyksta. Kodėl jie ten pasiduoda tam užkariavimui, dėl kokių priežasčių. Tai lengva pasakyti, kad yra technologinis vyramas, bet, pavyzdžiui, paaiškinti, kaip galima užkariauti tokią Indokiniją, kas yra džiunglės, kas yra upės, kas yra ten nu, visa kita, tai niekaip nepaaiškinsit. Nu, jeigu ten būtų kažkoks rimtas pasipriešinimas, tai jokia ten kariuomenė jų neužkariautų. Ką paskui matysim iš vėlesnių karų. O čia, reiškia, jos pakankamai lengvai užvaldo, bet užvaldo dėl ko? Dėl to, kad tos kolonijinės sistemos, jos tarsi nekeičia vidinio vietinio gyvenimo. Mhm. Mums tik tai atrodo, kad ten sugriovė visas buvusias valstybės ir kolonistai, reiškia, čia iškėlė vėliavas ir dabar tenai pirštukais rodo, kas ką turi daryti. Tai taipgi nėra. Tenki dažniausiai paliekamos tos pačios monarchijos. Dažnai, pavyzdžiui, jeigu koks Niderlandų, sakykime, kolonijos, tai užvaldo tik tai kažkokį tai ten
pajūrio kokią vieną vietą, ten kokią, ne. Nu, vakiniečiai panašiai elgiasi Europai. Čia gyvai irgi mes gaunam žinučių apie kažkokius keistai užvaldytus uostus. Tai va, tai toks paviršinis, iškia, tu nesikiši tą vidinį gyvenimą, niekas ten nesikeičia, o jeigu jau ten kišasi, tai dažniausiai tiek, kiek tai yra ekonominiai interesai. Arba tai žaliavos kažkokios, tai arba ten, sakykime, iškasenos kažkokios ir reikalingos. Arba prekės, kurias tie vietiniai gyventojai ten parduoda pusvelčiui tam kolonistui, kuris, reiškia, kolonizatoriui, kuris paskui ten arba veža namotas žaliavos, arba vietoj bando kažkaip perdirbti. Tai kažkuria prasme visus pusės laimė. Ir, pavyzdžiui, kalbant apie prancūzų valdytą Indokiniją, tai prancūzai nemažai investavo į tas kolonijas, investavo. Ką jie darė? Pirmiausia, aišku, jie bandė statyti kelius, kas Indokinė yra didžiulė problema, todėl, kad tų kelių ten buvo, kas ten buvo, mandarinų kelias vienas netoli jūros, kurie. O romėnai nebuvo dėję kitą. Ten nebuvo dėję, bet ir ten tas mandarinų kelias, ten prieini upė ir laukia keltų ten, ta prasme. Tai ten vandenių susisiekti dažnai būna žymiai paprasčiau, negu ten sausumos keliais. Clarksonasgi ten važiavo ten irgi pakraščiais, tai ten vaizdas neką pasikeitęs, nes ten užliejama, pelkės, ten visokie tokie dalykai. Tai va, tai ten prancūzai, pavyzdžiui, geležinkelį bandė statyti, ne. Nu, pastatė. Nu, ten jau ne iki galo, ne visai viso ten apėmė, bet tiek, kiek jiem reikėjo geležinkelį. Antai tokie projektai, kurie vietiniams labai padarydavo didelį įspūdį ir iš tikrųjų gal ir naudą davė, tai yra švietimo sistema. Mhm. Nes tos senosios švietimo sistemos, jos dažnai būdavo paremtos, na, tokiais gan viduramžiniais būdais, pavyzdžiui, per vienuolių švietimą. Kiek egzistuoja luomas kažkoks vienuolių, kurie vat, užsiima tam krašte švietimas, kažkiek biurokratų susijusių su valdančiaja dinastija ir tiesą sakant tie, ko visi kiti gyventojai, ne, ten, pavyzdžiui, prancūzai, tai jie stato pradinės mokyklas. Jeigu ten yra kiek ten 800, reiškia, suaugusių žmonių, tai jau reikia mokyklą kažkokią daryti. Tai tos inovacijos jos buvo priimamos kaip kur. Kai kur gerai, kai kur nelabai gerai. Čia ir kiekvienas kolonizatorius turėjo skirtingą šiokią tokią politiką. Bet, nu, bet vis tiek, reiškia, tas švietimas, ten dažniausiai ko ten anglų kalbos ar ten prancūzų išmokina kažkokios, skaityti, rašyti, nu, kad žmonės galėtų ten atlikti tas funkcijas, kurios jiems yra numatytos. Ir paduoti vienas kitai teismą, jeigu reikia. Nu, ten su teismais nežinau, kaip ten visai būdavo, nes dažnai teisės prasme, reiškiasi, ne visada ten galiodavo tos metropolijos, ten dažnai viskas paremta paprotiniais dalykais arba kažkokia kita teise, religinė sistema, ten įvairiai. Bet tos tokios inovacijos, jos principė, tiem kraštam buvo naudingos. Nu, ne visais atvejais, ten kartais ten kokį geležinkelį statant, nieks nekreipė dėmesį ten kažkokią ten privatinę nusavybę, kažkokį ten laukų išsidėstymo logiką ar dar ką nors, tai ten dažnai būdavo tokių, na, kur vietiniam gyventojams sujaukdavo gyvenimą.